Audrius Bučiulis. Elgis Romanauskas. Sveiki, gerbėjimai. Sveikas. Labas. Pažiūrėkit, kaip jis atrodo gražus, lieknas, atjaunėjas. Tarsi pirmą kartą šitą maikę matome. Ne, jisai iš karinių pratybų grįžo. Kiek ten, 3 paras miške buvai? Ne, aš buvau 1 nepilną parą ir medžiagos nebus iš pratybų, nes pratybos ir aš patekau kaip tik ten, buvau embedintas į tokį junginį, kuris net beveik nematė akcijos. O po to aš pavargau ir pasiprašiau būti eksfiltruotas. Tai yra tik nuotraukų, bet... Nemeluok, tu tiesiog tau nepatiko ryte kakot po eglę. Ne, aš taip nedariau, nes ten viskas... Ne tai buvo. O tu nusipirkai paveikslą. Taip. Gerai. Šiandien temas matot. Na, ir mes kalbam toliau apie pratybas, nes Elgis, vat, ir jau, kur buvo, tai yra tikrai didelės pratybos vyksta, tačiau kitais metais bus dar didesnės. Įveskim labiau į kontekstą Pabradėje. Taip, tu buvai Pabradėje. Pabradės poligonas aplinkų jį. Bet iš čia, tai visada veiksmas ir daug kur vyksta. Mhm. Iš esmės, pratybose viena svarbiausių dalių visuomet būna technikos judėjimas, būtent ta logistika visą suvažinėjimo. Kaip yra sakoma, mėgėjai kariauja taktiką? Ne, mėgėjai studijuoja strategiją ir taktiką, profesionaliai studijuoja logistiką. Okay. Ir būtent apie logistiką mes šiandien daug kalbėsim. Mhm. Kadangi kitais metais pavasarį bus milžiniškios, pirmą kartą tokios didelės po beveik 4 amžiaus Europoje pratybos, kai Jungtinės valstybės atsiūs ištisą diviziją. Tai Defender 2020 šitas dalykas vadinsis ir vėlgi pirmą kartą po didžiulės pertraukos tokiu mastu bus simuliuojamas mūšis tarp lygių. Tas vadinamas peer-to-peer, arba kaip sako kariškiai force-to-force, o force-on-force. Mhm. Tai nes anksčiaugi, tiesiog pastarai 4 amžiaus, ir amerikiečiai, ir apskritai dauguma NATO valstybių, kiek kariaudavo, tai būdavo, kai sakau, policinės operacijos, arba kolonijiniai karai. Nes netgi 91 metų Irakas, nepaisant to, kad tai buvo turbūt stipriausia arabų kariuomenė tuo metu egzistavusi, nu, vis tiek Amerikai su sąjungininkais tiesiog nu, fiziškai neprilygo. Mhm. Dėl to jį ten sutraiškė, kaip sutraiško plento volas ir pužukaus įžiopsojusi. Aš sakyčiau, trečių beros invazija, ar ketvirtų, trečių invazija buvo labiau tinkantis pavyzdys, nes ten buvo iki pat Bagdado daita. Ne, tai ten jau antrasis karas, tai ten iš vis, na, kaip aš sakau, amerikiečiai jį būtų laimėję važiuodami Šermanais. Okay. Tai turėjo galvoje, kad jau antrasis Irako karas, jisai iš vis amerikiečiai veikė tik tai 2/3 suplanuotų pajėgų, kadangi turkai atsisakė įleisti 3. invazinę armiją, kuri turėjo iš atakuoti nuo Turkijos pusės. Nu, tai amerikiečiai veikė tik tai 2 kariuomenių grupėm. Ir nepaisant to, kai sakoma, viskas presviesta nuėjo. Ir dar britai su operacija Telik. Na, tai... Basra paėmė, bet su trim nukautais. Aš sakau, kad tai buvo jungtinė, sakykim, taip anglosaksų operacija. Ir iš esmės, nuo tų laikų ir amerikiečiai, ir britai, ir lenkai, ir mes galiausiai. Mes ką darom? Mes vaikom sukilėlius. Mhm. Antipartizalinė kova tiek Irake tai būtų, tiek Afganistane, tiek visur kitur, kur tai egzistuoja. Ir aš jau esu sakęs, bet pakartuoti reikia, užaugo karininkų karta, kuri nematė ir net nesirengė tikram karui. Ir kada Rusija užpuolė Ukrainą, kada jinai užgrobė Krymą, ir generolas Filas Bridlau, tuometinis vadas Europoje ir visi kiti amerikiečių generolai, pasakė, kad na, iš tikrųjų teks pradėti mokytis viską nuo nulio. Aš esu tų metų gegužę turbūt, ar birželio, kažkodėl gegužės pabaigoje, ar birželio pradžioj. 14 terminė? Krymas. Ne, aš dabar galvoju, ar tai 14 metais, ar 15 jo. Man atrodo, kad dar 14. Krymas? Ne. Aš sakau, dabar, ar tais metais, kada Krymas buvo užgrobtas? Ar vėliau? Ar kitų metų pavasarį, aš tiesiog tiksliai dabar pasiniau, aš dalyvau pirmosios tokiuose didelėse tokio tipo NATO pratybose Grafenvore. Ir aš tu backpacką paskorinu. Taip, teisingai. Okay. Ja. Ir tada vat, būtent, asimenu, su tais kariškiais amerikiečių kalbėjausi ir sako, vyrai, kada jūs paskutinį kartą mokėtės atremti tankų ataką? Ten pasėdėjo toksai vienas pulkininkas leitenantas, kitas pulkininkas, abu su daug bedžių, tai yra jau nu, karo matę vyrai. Aha. Jo, sako, iš tikrųjų, pirmą kartą force on force, žinai, mokomės. Aha. Ir tu įsivaizduok, ką tai reiškia, kad rumūnų tankistai tenai sumušė amerikiečius. Aha.
Nes rumunai, jie vis tiek ruošėsi tradiciniam karui visą laiką savo kuriom neruošė, jie tose visose kolonijiniuose operacijose nedalyvavo. Ir staiga pasirodė, kad rumunų tankistai, tegul ir pakankamai senais tankais, kurie, sakym, taip, na, klasė žemesnių už Abramsus, bet jie moka kariauti prieš tankus.